pradinėse klasėse tėvai mane buvo nuvežę į muzikos mokyklą ir pasakė, tu būsi muzikantas, bet aš per ašaras įsiprašiau žaisti krepšinį. Kažkur būdamas 17-18, tik taip irgi tvarkydamas daiktus, suradau rusišką lūpinę armonikėlę ir man taip patiko, aš pradėjau pūsti. Vėliau sutikau tam tikrus žmonės, kurie domisi muzika ir jie mane labai uždegė. Aš įsigijau iš pradžių armoniką, vėliau bandoniją, dar vėliau ten lumsdelį, nu, begalės instrumentų, rylą, dūdmaišis, kanklės. Tai buvo apie 88 metus, kai aš ten pradėjau rimčiau domėtis, bet man dar mokyklos laikais buvo labai toksai baisus patyrimas, kai aš gimęs augęs Kėdainių rajone miestelėje tokiam ir atvažiuodavo toks ansamblis Lietuva vadinamas ir man sakydavo, kad tai yra liaudės muzika, man tai būdavo taip negera, taip baisu galvodavau, negi tai, nu, kažkas, kad ta liaudės muzika yra kažkas tokio beviltiško ir labai nemielo. Ir tiesiog paskui keliaudamas, aš labai daug keliauju, tai padainavo tas tikrasias dainas, pagrojo tikrasias melodijas ir vėliau aš pradėjau pats ieškoti ir rinkti, kas yra tikra ir svarbu. Ir tai mane labai, labai uždegė, nes tai yra dvasinis paveldas, kuris yra mumyse kiekviename. Aš grojau keisto folkloro grupėje ir tiesiog jau atsirado pinigų įsigyti dūdmaišį ir sužinojau, kad baltarusis Todoras Kažkurievičius gamina tos instrumentus, aš jį susiradau, užsisakiau iš pradžių 2 burdonų, paskui 3 burdonų, mes labai susidraugavom ir dabar labai šiltai bendraujam ir vystom šitą idėją atgaivinti dūdmaišių muzikos tradiciją. Kronikose minima nuo 16 amžiaus, 15-16 amžiaus jau minimas dūdmaišis Lietuvoje. Ir jisai yra labai specifinis ir skiriasi nuo škotiško dūdmaišio, ar lenkiško, ar latviško. Tiesiog visos Europos tautos turi savo dūdmaišį ir jie yra skirtingi. Ir aš nežinau, kas čia, nu, čia yra biznis ir reklama galbūt, kuri pasako, kad škotai sutvėrė dūdmaišį ir jį turi. Netgi Vilniaus kalvarijas einant tarpukariu buvo grojama dūdmaišiu. Ir žinoma, kad iš Labanoro atvažiuodavo dūdmaišininkai ir tam tikras stacijas grodavo su dūdmaišiais. Netgi sakoma, kad kai nebūdavo vargonų, buvo naudojamas instrumentas dūdmaišis. Nors aš manau, kad tai yra labiau pagoniškos tradicijos instrumentas, nes jis toks apeiginis. Netgi yra Baltarusijoje išlykę dainos, dainuojama oškai, kad jinai nebijotų senio, kuris per kalėdas ją papjaus, iš ragų padarys dudeles, iš kaulų burdonus, iš odos maišą sugros ir į ąžuolą pakabins. Todoru 99 metais susipažinom, kaip jis, aš jau sakiau, tą dūdmaišį. Įdomus tas toks
pagrojimas kartu su juo, kaip su nieko kitu, mums gaunasi kažkokios tai improvizacijos labai įdomios ir jos kiekvieną kartą skirtingos, tai priklauso nuo vietos, nuo oro, nuo nuotaikos, nuo dar kažko, tai ir aš daugiau su nieko taip improvizuoti mums neišeina. Aš nežinau, kiek tai įdomu klausyti šalies žmonėm, bet mums kartu groti labai, labai smagiai gaunasi. Čia, aišku, prisidėjo Rytis Kamičaitis su tabla ir Petras Višniauskas šitame projekte Tylos Labanoro, tai jau truputį reikėjo pasiklausyti tarpusavyje grojant, bet rezultatas toks vat gavosi įdomus ir reikalingas šiai dienai. Šitą faktą, kad sugrojom su Petru Višniausku, tai prie stebuklų priskirčiau, nes kadangi esu visiškai muzikos nemokytas žmogus ir tiesiog išdrįsau taip prieiti ir pasiūlyti pagroti kartu, paimprovizuoti ir sutiko. Tai yra pamokos grojimo, aš nežinau, aš prieš tai gal 14 metų grojau, aš tiek neišmokau, kiek su Petru kartu improvizuodami per 7 kartus, aš jau gyvenime su jo 7 kartus groju, suskaičiau. Bet aš turbūt daugiau išmokau negu per tuos 14 metų, tai, nes yra žmogaus charizma, ar kaip tai pavadinti, nežinau, ir meistriškumas, laisvai valdyti instrumentą ir laisvai improvizuoti, tai yra didžiulė dovana, kuri labai, labai įkvėpė ir aš sugroti su Petru svajojau kokį 12 metų. Muzikos kokybė ir turinys priklauso nuo to, kas tavo viduje yra. Ir tai yra labai svarbu ir aš nežinau, ko reikia, kad žmogus susidomėtų tokiais vadinamais egzotiškais instrumentais. Tiesiog mane, aš apsvaigstu nuo muzikos ir dūdmaišis, kadangi daug oro putė. Tiesiog gaunasi natūraliai toks didelis deguonės suvartojimas ir labai įdomus potyris yra, kai groju dūdmaišiu, tai įsijungia visiškai loginis mąstymas ir kai improvizuoju, žinoma. Bet mūsų grojimas neformatas, tiesiog, nu, čia muzika netinkanti prie alaus. Tai jinai yra, nu, nepaklausi, yra labai, labai paprasta, jos negali groti prie alaus, nes tu turi atsisėsti ir paklausyti, apie ką čia kalba, apie ką čia reikalas. Aš manau, kad muzika yra ne tik pramogai, bet ir kažkokiam pamąstymui ir kitokiam pasaulio suvokimui ir muzika, aš asmeniškai pats klausau muziką, kuri keičia mane ir labai stebiuosi žmonėm, kurie 16 metų klausė Beatlų ten ar kažką ir paskui jam 50 metų ir jis vėl klauso ten Beatlus ar ten Rolling Stones ir su labai pasididžiavimu tokiu šneka, aš tai sakau, o jūsų gyvenime nieko neatsitiko, nieks nepasikeitė jūsų gyvenime, kad jūs tą vaikystės muziką klausote, būdami jau vos ne pensinio amžiaus. Žmogus nugyvena ir niekas, nieko neįvyksta. Tai kam tada gyventi, jeigu tu net nesikeiti, aš nežinau.
ir stebina Lietuvoje žmonių beskonybė. Tai yra labiausiai šį dieną man žaidžiantis dalykas – beskonybė visame kame. Statant namą, renkantis maistą, rūbus, muziką, automobilį. Ir aš manau, kad tai čia yra toks baisus laikas atėjęs, kai užaugusi karta tarybinėm vertybėm išugdyta, kuri neskiria, kas yra tikra, kas yra gerai, kas yra vertinga, kas yra... Chaosas ir vertybės neturėjimas yra didžiausia vertybė šiai dienai. Aš nežinau, kad iš ko tai kyla, kas tai suinteresuotas. Ir aš fotografiją užsiemu ten filmavimais, videomenu ir galiu pasakyti, kad ir pats parodas bandžiau daryti. Ir yra toks destruktyvumo propagavimas visuotinis. Nežinau, su kuo tai susiję. Aš tai sieju iš tiesų su tuo vertybių nebuvimu. Kuo daugiau vartoji, tuo esi vertingesnis, nes mūsų vystimas suprantamas kaip ekonomikos augimas. Bet jūs nuvažiuokit, pasižiūrėkit, kas darosi tuos išgirtuose vakaruose ar pačioje Amerikoje. Tai yra liūdnas vaizdas, kai žmonės visiškai pasimetę laikę erdvėje ir visiškai nekūrybingi. Komfortas iš tiesų slopina žmogaus kūrybingumą ir jisai aptingsta ir nebėra jokios motivacijos keistis, tobulėti. Tiesų, man yra gerai groti tokius dalykus ir daryti, ką noriu, kaip aš sakau, nes aš gyvenu iš filmavimo ir aš kaip hobį galiu sau leisti pagroti tai, kas man patinka. O labai sunku šios dienos muzikantam, kurie tiesiog vargsta bandydami parduoti savo produktą ir tai yra... Suprantamas jų noras gyventi, geriau turėti ten mašiną ar dar kažką, tai, bet tos idėjos yra, idėjinių žmonių labai trūksta ir kuo toliau, tuo mažiau, nes viena idėja likusi, kaip uždirbti daugiau pinigų, kad galėtum nieko neveikti ir atsiprašant, talų geriant, žiūrėti krepšinio varžybas ar futbolo. Ir tai yra netgi vyriausybės skatinama politika. Aš manau, vertingiausias yra kuriantis žmogus. Šiai dienai kūryba irgi labai sudėtingas dalykas ir tu turi įsikovoti tą vardą vadinamą, taip vadinamą PR ar dar kažkaip tai, kam metamas labai didelės lėšos ir daroma daug nesąmonių, kad tik tai iškilti, bet aš galvoju, kad yra, jeigu tu dirbsi, nuosekliai, sistemingai dirbsi, tai būsi pastebėtas ir sąžiningai svarbu neapgaudinėjant savęs ir ar kitų, kaip kai yra netgi toks dalykas, pastebiu, kad daro meną, bet būtinai, kad būtų šou elementas, nes kitaip nesižiūrės ar ten nepirks. Ir man labai keista yra požiūris, kad paklausa formuoja pasiūlą.
ta prasme, kas nori, tą mes jiem ir duosim. Bet tai yra kažkoks tai auklėjimasis elementas. Šiai dienai viskas yra orientuojamas į mažesnį nei vidutinį lygį. Visame kame. Aš neįskirčiau čia meno, muzikos ar dar kažko, tai ar televizijos. Tiesiog viskas žemesnis negu vidutinis lygis. Labai sunku, aišku, tokius dalykus suderinti. Bet jeigu pažadini save tą kūrybinę energiją vadinamą, vidinis džiaugsmas didelis ir džiaugsmas dalintis su kitais, galimybė dalintis su kitais, tai ir varo į sceną ir kažką tai kurti, rodyti žmonėms.